Vilniaus oro uoste šiuo metu yra tokia situacija, kad yra viršytas oro uosto pralaidumas. 17 metais šis terminalas jau aptarnavo virš 4 milijonų keleivių per metus. Piko metu keleivių būna daugiau, nei oro uostas gali aptarnauti. Tai didelės laukimo eilės, sunku praeiti, sunku susiorientuoti ir visa tai kelia papildomą stresą. Intensyviai ieškom sprendimo, ką galėtumėm padaryti, kad būsimą tą keleivių srautą aptarnau tinkamai, patogiai, jaukiai ir panašiai. Namų darbų buvo daug. Alternatyva buvo svarstyta šio terminalo pertvarka, kuriame dabar esam. Bet iš esmės susidūrėm su tiek ploto stoka, tiek ir infrastruktūros nepritaikymu naujoms technologijoms. Mūsų oro uostas buvo projektuotas ir statytas ne ta linkme, kaip statosi visi pasaulio oro uostai. Terminalo problema, kad jis tiesiog buvo plečiamas į priekį, nevertinant būsimų keleivių srautų. Tai dabartinis suplanuotas naujasis terminalas turės galimybę moduliniu principu plėstis į pietinę dalį ir automatiškai leis pertvarkyti eigoje po jau jo pastatymo taip pat ir šį terminalą. Kol vyko planavimas, projektavimas ir pasiruošimas naujo terminalo statyboms, tai įdengiam tam tikrų technologinių patobulinimų, procesų patobulinimų šitame terminale. Ir dabar tą pralaidumą daugmaž turim 1400 keleivių per valandą. Tai naujasis terminalas turės dvigubą pralaidumą lyginant su senuoju. Tiek keleivių prasme bus 2400 keleivių per valandą, tiek ir bendro registracijos stalų bagažo konverinės sistemos atnaujinimas leis padvigubintą pralaidumą. Lengviausia yra statyti, projektuoti, kai tu turi švarų lapą, švarų lauką ir statai naują oro uostą. Čia reikia įsijausti tai, kad yra senas, tu po truputį turi kažką tai nugriauti, kažką padaryti. Mintis buvo, kad išorėje daryti tik tai priekinio fasado, sakysim, kažkokį elementą, kurį pasirinkau sparno įvaizdį, kuris yra V formos ir sparno ir skrydžio, kaip ir, sakykime, daryti dangų, kuris būtų su tam tikrų žvaigždžių imitacija. O apatinė dalis, tai ten yra daugiau žemės ir daugiau vandens imidžai tokie padaryti. Tai šitas pastatas yra statomas pagal BREEAM sertifikavimo sistemą. Pastatas pats yra tvarus ir patogus jo naudotojui, tai būtent šiuo atveju keleiviui. Kas numatyta naujam terminale pagal BREEAM sertifikatą, tai kuo daugiau, kad erdvės gautų natūralios apšvietos, tai numatyta skaidrus fasadai priekinėje pusėje, galinėje pusėje. Visose srityse stengiamės tobulėti ir diegti naujoves, tobulinti mūsų veiklą taip, kad kuo labiau mažinti tą išmetamų CO2 emisijų kiekį. Tai kad tai bus pirmas toks didelis objektas Lietuvos oro uosto infrastruktūroje, kuris itin mažai naudo šiluminės energijos. T4 terminalo net 35% visų išorinių atitvarų bus permatomos stiklinės. Tokiu būdu terminalas gaus daug šilumos, daug šviesos. Neperšviečiamos atitvaros yra suprojektuotas iš tokių medžiagų, kurios turi didelę šiluminę varžą ir ta šiluma bus sulaikoma terminale tokiu būdu, maksimaliai sumažinant šilumos poreikį terminalo šildymui. Svarstoma, kad ateityje ant T4 terminalo stogo turėtų atsirasti saulės jėgainė, siekiant padidinti pagaminamą saulės energijos kiekį, yra planuojama, numatoma stogo dangą daryti baltą, tokiu būdu sudarant galimybę įrengti saulės jėgainę, kuri turės saulės elementus iš abiejų pusių. Tai yra ta saulės energija generuojama padidės 2 kartus. Planuojant naują išvykimo terminalą, turbūt yra atsižvelgiama į 3 pagrindinės tokias sritis. Tai viena yra aplinka.
pagrindinis tikslas atverti erdves, kad žmogus yra atėjęs į uostą, matytų tą visą uosto dinamiką, lėktuvus, visą kitą. Geresnis matomumas, lengvesnė navigacija oro uoste, daugiau vietų atsisėsti, galimybė pasiūlyti daugiau paslaugų, pramogų keleiviams. Tai šitoje vietoje yra numatyta ir paaugliams zona, kur būtų galimybė pažaisti interaktyvius žaidimus, taip pat ramybės kambariai, kuriuose galėtų žmonės pailsėti, pamedituoti, jeigu kažkas nori pasimelisti. Yra atsižvelgiama į skirtingas keliautojų grupes. Statant naują terminalą yra numatyta ir visos transporto prieigų rekonstrukcija. Visiškai keisis visa aikštelė. Bet dabar visas judėjimas vyks per vieną įvažiavimą. Eismo ženklų reguliavimo priemonių pagalba jau bus nukreipimas į tam tikras aikštelės, visą informaciją ir panašiai. Neturėjom dviračių saugojimo vietų, dabar yra numatytos ir dviračių saugojimo vietos su pavestinėmis. Taip pat aiškesnės schemos taksi sustojimo vietos vienoje būtent vietoje, autobusų sustojimo vietos vienoje vietoje. Tai mūsų tas visas planas bus toks aiškesnis ir daug paprastesnis, patogesnis keleiviui. Kita svarbi dedamoji dalis yra procedūros. Terminalo viduje bus įdiegtos visos naujausios technologijos. Bus numatytos savitarnos zonos, kuriuose keleiviai galės patys asmeniškai, savarankiškai priduoti registruotą bagažą. Keleivis atėjęs į terminalą neturi laukti bendroj registracijos stalų eilėje, o tiesiog prieina prie dedikuotos tam vietos, kurioje pats atsispausdina bilietėlį, kurį užklijuoja ant savo bagažą. Bagažą padeda ant konvejerio juostos, bagažas išvažiuoja ir keleivis toliau eina į aviacijos saugumo patikrą tolimesnių procedūrų. Naujos kartos įrenginiai leidžia skanuoti žymiai daugiau dalykų. Tau nebereikia išsiimti kompiuterį iš kuprinės. Tau galbūt net nereikės nusirengti švarko diržo ir ženkliai palengvina keleivio kelionę. Labai svarbus elementas trečias yra darbuotojai. Tai čia šitoj vietoje, aišku, darbuotojų kompetencija yra būtinas dalykas. Papildomai naujiem terminale yra numatytos ir tos jaukesnės erdvės, daugiau galbūt to kontakto, kad būtų su darbuotoju. Ir papildomai yra numatoma įrengti pagalbos informacijos centrą, kur keleiviai galės kreiptis ir gauti gyvą aptarnavimą. Naujasis terminalas tikrai bus moderniausias mūsų pastatas visuose mūsų filialuose, kuriuos turime. Tai bus flagmanas, kuris žymės didelių pokyčių pradžią. Kitas lygis tiek modernizavimo, tiek energetinio efektyvumo prasme, tiek ir pačių technologinių sprendimų. Tai labai tikiuosi, kad pirmasis keleivis 25 metų pirmą ketvirtį galės pajausti tą lygį mūsų visai naujam terminaliui.